Kristus prisikėlė, tikrą prisikėlė. Šie žodės trokštų visus pasveikinti Kristaus prisikėlimą, iškilmes, šventų Velykų proga. Prisikėlis Kristus savo malonę teoplonka jūsų namus, jūsų šeimas, tesuteik savo dvasios ir tevet išganimo keliu. Evangelija minavuo toštė kapą, kad ras šiep neturėtų jokios prasmės, ba visuos Jėzaus Kristaus istorijas. Aukštieji kuniga ir rašta aiškintoje anuon neteisinga įskundė. Populizmo apimti valdžios vyrą nuteisė anuon nukryžiuoti. Romėnų šimtininks konstatavo ano mirtį. Keli ištikimi sekėje anuon skubota palaidoje. Žmogaus gyvenime paprasta šio vieto dedams taškas. Bet Kristaus končia, mirtis į palaidojams, ta buvo įžanga, vedanti link kulminacijas, link prisikėlimą. Linku jums, brungieji, būti prisikėlimą žmonėmis. Aleliuja.